Man labai smagu pakviesti čia į mūsų laikytis ten svečio vietą. Dar vieną puikiai visiems pažįstamą žmogų, su kuriuo tikrai nuobodu nebus. Plevėsa, Mušeika, Debošyras, Triukšmadarys ir mylimiausias laidų vedėjas ir fantastiškas žmogus, ponios ir ponai. Laikykitės ten, Justinas Jankevičius. Sveiki. Labas, Justinas. Labai diena. Labai ačiū. Teisingai pristačiau viską, taip? Taip, mes visus lyg ir viską paminėjom. Lyg ir viską. Ir Plevėsa, ir Debošyras, ir Mušeika. O, taip, ypač tas... Debošyras. Debošyras labai gerai skamba. O ką reiškia? Debošyras yra tokia šuns veislė. Tarp Staffordshire'o ir Yorkshire'o. Toks kaip, vat, žinai, toks vat naglas, juodas, ir taip varinėja, ir įvaro į svetimus namus, ir au! Oi, absoliučiai, tada... Na. Nes aš, va, žinai, va, irgi, va, aš kaip pasižiūrėjau dabar žmonių apdovanojimus per LNK, supratau, kad... Tenais kažkaip tai ir jūs buvot nominuotas. Ne, tai manęs tai nieks neišrinks, kai Debošyra yra aplinkui, bet ne, man tai... Bet svarbiausia... Žinai, svarbiausia, kad... Svarbiausia aišku, dalyvauti. Tai aišku, žinai, dalyvauti. Aš irgi, žinai... Nebent laimi, tada... Ne, aš tai, žinai, aš tai kitaip tai viską žiūriu, Justina, žinai, aš, žinai, galvoju, kad aš galėjau laimėti laisvai. Laisvai, tikrai, bet aš nenorėjau. Ne, tai žinoma. Bet aišku, nu kam čia to reikia? Galėjo jisai. Ne, bet šiaip puikiai sudalyvavot. Tikrai? Ne. Ok. This is not going well. Ok, bet gerai, dabar man vis tiek apie tą subrandą. Justinai, man pasakai, ar subrenda žmogus, galvojantis, truputį galvojantis apie savo karjerą, žinantis, kokie įžeidi yra LNK generalinė direktorė, koks įžeidus yra LNK programų direktorius, koks super įžeidus yra LNK kūrybos direktorius, ateina į LNK tiesioginį eterį ir gyrėsi apie TV3. Ar tai yra... Iš kur man žinot, ką darytų brandus žmogus? Tai ir yra... iš kur man tos kanalus žinot, aš ne? Aš nežinau, bet aš tiesiog aš norėjau atsidėkoti LNK už tai, kad jau antrą sezoną metant mūsų tokias šūdinas laidas, kad mes galime laimėti reitinguose. Tai aš tiesiog norėjau jums atsidėkoti. Labai labai ir dar kartą labai labai ačiū LNK. Taip, labai. Aš nebejoju, kad dabar yra LNK visi žiūrovai, vat, persijungia iš 24 valandų ir žiūri, laikykitės ten. Jo, čia ta auditorija. Šiaip man didžiulė garbė būti šitoje laidoje, nes aš jau esu dalyvavęs... Visose laidose, kitose. Ne, aš esu tiesa, kaip publikos dalyvis, aš esu dalyvavęs ir Jay Leno Late Night Show, ir The Daily Show, ir Conan, ir dabar aš laikykitės ten, ir tai yra man didžiausia privilegija. Labai, o, labai nu fantastika, labai labai smagu girdėti. O, bet papasakau, kaip atrodo, vat, koks įspūdis būti ten? Dalyvavau The Daily Show laidoje, kai dingo elektra ir mes turėjom pačioj pabaigoj, sako, viskas veikia tik tai generatoriaus pagalba ir yra tik tai viena kamera, kuri yra handheldas, kuri veikia ant batareikos ir sako, mes neturime galinės vinjetės ir mes visi turėjome dainuoti tam tarararararam, tam tararam, tam tarararam ir aš dalyvavau toje laidoje. Aš vis galvoju, aš kitą ten balsą aš girdėjau, kai tą laidą girdėjau. Ten Justinas, aš galvojau, žinai. Pilna gerklė. Traukiai. Kaip mes atrodom šitam kontekste, kai 20 metų, berods, jeigu aš neklystum, buvo bandymų kurti Late Night Show ir visi žiūrėdavo į Late Night Show ir sakydavo, va čia, tai va dabar mes pavarysim. Va toje padarysim, va dabar, va čia, ką svarbiausia padarysim, va tokią zadniką padarysim su Vilniaus bokštų televizijos ir bus geras Late Night Show. Aš labai labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje pagaliau atsirado tokia laida, kaip laikykitės ten. Tai yra, aš esu visiškas fanas. Tikrai, visiškai nuoširdžiai. Aš labai retai kada galbūt nuoširdžiai, bet aš esu didžiulis fanas. Labai labai ačiū, kad darote šitą laidą. Super, ačiū tau labai, klausyk, už to. Iš tavo lūpų tai yra rimtas įvertinimas. Bet tavo laidą vis tiek 10 kartų daugiau žmonių žiūri. Vieni gauna galimybę šaipytis iš Ramūno Karbauskio, kiti reitingus, tai. Tai, kaip pasakytų Rolandas Paksas, tas ant to. Taip, tas ant to. Tas ant to. Gerai, nukeliaukim šiek tiek į šoną. Ir dabar aš duosiu krūvą klausimų, kuriuos tu jau esi atsakęs 1000 kartų. Bet, nu, žinai, kaip tikra žvaigždė, tu žinai, kad
yra visą laiką tų žmonių, kurie dar nežinau, kas yra tikra žvaigždė. O, mažutis. Aš esu iš Fabijoniškių. Gal Beatas paklausim. Aš užaugau prie miško, aš dar vis nesuprantu. Aš važiuoju į darbą autobusu. Man tai, kas vyksta, tai, kad aš ten gaunu apdovanojimą kažkokį tai ir dar... Man dar vis čia yra... Aš jaučiuosi, kad aš prie manęs vakarėlėje priejo kažkas tai ir sako, tipo, pasirašai ant vaizdų ir duoda kažkokią tabletę ir aš praryju ją ir vis nepaleidžia. Aš va taip jaučiuosi kiekvieną dieną. Tam tikrai prasme kažkoks inceptionas. Yra man tai yra žiauriai keista. Tai, kas vyksta dabar su mano gyvenimu ir tai, kad dar vis vyksta... Ir tu dar vis važinėjai tuo autobusu? Nu, bet rimtai, aš galvojau, kad kai aš jau patekau į teliką su humoro klubu, mes tiesiog bandėme gauti pinigų pagėrimui. Tai, kad... būkime atviri, taip? Taip, mes atsisakėme iš pradžių, kai mums atėjo, sako, einam į teliką, jūs čia gerai varot, nes mes underground'e varydavom su humoro klubu. Ir mes tokie buvom, rock'n'roll'as čia kažką, tai ten sakom keiksmažodžius ir visi juokiasi ir jie... Ir ateina ir sako, einam į teliką. Ir mes sakom, ne, čia telikas, popsas, fuck you. Ir sako, bet mes jums pinigų duosim. Ir mes tada, žinoma. Taip. Nuo to reikia pradėti. Ir mes tada patekom į teliką. Ir aš galvoju, po 5 metų aš jau, tipo, aš jau su rūlė po tiltu gersiu. Ir viskas, ir tipo, ir po to dar viena laida, ir dar viena laida, ir aš... Aš žiauriai džiaugiuosi, bet aš dar vis nesuprantu, kas vyksta. Okay. Tai tie gandai, kad, nes tu čia taip kukliai kalbi su autobusus, tie gandai, kad Jankevičius iš Kauno į Vilnių varinėja taksais, pirmin atgal, rėkdamas. Aš varau su taksu iš Vilniaus į Kauną, jo. Okay. Iš kitos pusės aš neplanuoju taip smarkiai į priekį, nes mano dar vis dabar planas yra po 5 metų po tiltų su rūlė gerti, taip kad... Okay. Aš nesu finansiškai atsakingas žmogus, dėl to aš varau su taksu į Kauną. Mm. O aš dabar tik pasitikinsiu, rūlė čia pas mus kas? Būtent. Ta nežinomybė yra. Būtent, tai yra tas žmogus, kuris dalyvavo kelias į žvaigždes. Nežinomo kario kapas. Wow, okay. Aš galiu pasakyti, aš prieš klausdamas perkračiau visus kandidatus, kurie tiktų. Ir Rolanda, ir kita Rolanda. Nepaisant to, kad Paulauskas yra fantastiškas politikas, bet ne. Ne, tai aš tikrai nepagalvoju, kad tu kalbėjai apie kelią į žvaigždes. Bet aš net neabejoju, kad po 5 metų, kai aš gersiu po tiltu su kelias į žvaigždes dalyvių rūlę, Paulauskas tenais irgi bus. Jis bus prezidentas, nepamirškim šis. Jisai bus išrinktas patilties prezidentu. Gal ir visai neblogas darbas. Žinai, vėlgi, blogų darbų nėra. Ir jeigu kas nors gali tai patvirtinti, tai gerbiamas Justinas Jankevičius. Taip? Taip. Nes jau turi darbų puokštę. Aš esu dirbęs daug darbų. Taip. Spalvingiausias darbas? Dažų fabrike... Ne, jau ką. Aš nežinau, aš net nežinau, kurį spalvingiausių reiktų įvardinti. Aš su laikraščius pardavinėjęs ant sankryžos. Kur tu eini į darbą ir tau atsiveria daug spalvų. Gyvenimo daug pamatai. Jūs kalbate apie striptizo klubą? Taip. Aš esu dirbęs striptizo klube, taip, tarp kitų darbų. Kuo? Man kiekvieną dieną reikėdavo ateiti darbą, nusirengti, apsirengti kostiumą ir eiti dirbti administratorium. Mano buvo labai įdomus darbas. Aš ateidavau į darbą, išsirikiuodavo ant scenos merginos, aš turėdavau patikrinti, ar jų nagai yra tvarkingi, ar nesmirda. Ar gražiai apsirengusios, ar kojos nuskustos. Mm. Ir tada mes eidavom vilioti litų iš užsieniečių. Okay, that sounds like a fun job. Tai yra, taip, tai yra, tiek arti frakcijos pirmininko, kiek aš galėjau priartėti, turint omeny mano... Kodėl? Aš galvoju, bet aš tai, ką aš dabar girdžiu, tai yra visiška frakcija. Ta prasme, yra taip. Pirmininkas, kiti frakcijos nariai neturi nė žodžio. Jis ateina, patikrina jų nagus, patikrina, ar nesmirda ir eina visi į posėdį. Patikrina, ar jie yra pasiryžę vykdyti programinius įstatus. Taip, ir eina viliot pinigų iš valstybės. Taip. Tai, normalu. Aš tai darydavau, bet tai buvo žiauriai geras darbas. Nu, kai tu pagalvoji, kai tau yra 22-3 metai ir tu vadovauji pulkui plikapapių moterų, tai yra
O ką mama sakė? čia buvo toksai kaip ir... Nu, bet mano mama yra ta... Aš turiu nuostabiausią mamą pasaulyje ir ji sakydavo, ji ta tokia, kur pritardavo mano gyvenimo sprendimams, nepaisant to, kad jie ne visada sutapdavo su jos moralinėmis vertybėmis, bet jie sakydavo, nu svarbu, kad gerai tau, žinai. Na. O klausyko, šitą daugumo įmonių yra tokia programa, atsivesk tėti į mamą į darbą, pas jūs nebuvo tokio? Ne, aš... Gražiai programa tokia. Mano tėtis vis bandydavo užsiminti apie tai prie kūčių stalo, bet... bet kažkai... Sanau, klausyk, man neramu kažkaip, gal žinai. Kaip čia to, jau kiek čia 10 valandų? Sanau, tau gal į darbą reikia. Kai čia visi apsirengia, ne? Ne, aš nežinau. Taip, mano tėvai niekada nematė manęs mano geriausiam darbe. Mm. Bet tai jau ko viskas baigėsi? Išmetė ar pagavo? Aš išėjau. Ar... Aš išėjau iš darbo ir... Surprizas, aš perskaičiau, kad maždaug po kokių 3-4 mėnesių, kai aš išėjau, ten buvo užėjo ne tokie klientai, kurie buvo labai dosnus, o tie, kurie žodžiu, juos paėmė finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybą. Ir... Tai spėjai pasiplaut laiku. Ir man dabar, aš jeigu susitikčiau savo buvusį vadovą, man būtų žiauriai sunku išaiškinti, kad čia tipo sutapimas. Spėjo šitas išeiti, jau kur buvę, kur nebuvę. Po mėnesio jau. No. Ir jau žino, kur pinigai sudėti, viskas jau žino. Taip. Tai va, tai okay. aš esu daręs nusikaltimų gyvenime. Ne, tai šitą mes dokumentuotą yra. Bet vat, kodėl jūs sudaužė to italo planšetę, man jis tiek buvo neaišku iki galo. Nu kaip, ne tik planšetę. Ne, tai kad sudaužėt patį italą, tai man ne, čia tai yra... aišku. Bet kodėl aš, reikėjo planšetę daužėti? Aš labai džiaugiuosi, kad jau praėjo pakankamai laiko, kad aš galiu apie tai pasijuokti. Bet šiaip tai, nu, Jėzus, nu, aš niekada nesu labai laimingas, kai iš manęs išlenda tas Fabu Marozas. Aš... Bet yra, jisai gyvena tautą. Jisai liks. Ar tikrai? Man atrodo, kad jisai yra, tu įnešiojasi ir jisai išlenda tada, kai, nu jo. Kas keiščiausia, tai kad jisai išlindo, aš buvau visiškai blaivas. Net jisai išlindo, gal jisai kažkai yra dabar, ne? Jo, jisai, tipo... Mes barė ir tu blaivas. To prasme, negersi. Jam. Ten... Ai, ten, aš nežinau, aš po teisybė, tai aš dar vis dabar nesididžiuoju tuo. Nu, tai yra, ne, nu, tai muštynės yra tai žemiausias intelekto išraiškos lygis. Plus, žinai, vis tiek, Europos Sąjungos narės, nu, piliečiai. Oi, ne, aš neskirstau. Tu nediskriminuoji, tu čia gali... Ne, aš neskirstau, rumunas ar italas. Ne, tai jie būtų ir aš Europos Sąjungos piliečiai. Jeigu... Ne, jie... Tiesiog, žinai, galima būtų skirstyti pagal Šengeną. Ar jie yra Šengeno zona gali, ar ne? Aš šitoj vietoj norėčiau prisiminti legendinę Yvos dainą Aš myliu. Daug vyrų. Ir nesvarbu yra, kad rastenais graibus. Mm. Mes čia kažkaip nutolom nuo darbų, o man jis dar yra įdomus kiti darbai. Pavyzdžiui, labai sunkiai įsivaizduoju tave dirbantį skambučių centre. Aš dirbau skambučių centre. Aš žinau, kad tu dirbai skambučių centre. Aš dirbau, ir tai buvo labai įdomus darbas. Aš turėjau apsimesti, tenais buvo tokia rinkos, aš nepardavinėjau nieko, bet aš dirbau rinkos tyrimų bendrovėje. Taip. Kur man reikėjo skambinti, užknisinėti daktarus, žodžiu, farmacinės kompanijos, užsako kažkokį tai tyrimą, ir tu turi skambinti gydytojams ir jiems, nu, prisiknisinėti prie jų ir... Operacijos metu. Taip, Ir iš tiesų būdavo, kur jis dabar operaciniai. O tai gal galėtume nunešti telefoną? Ir buvo ir taip. Ir aš prisiknisnėdavau ir aš meluodavau, kad aš esu Justin Ripley iš From London. Okay. Ir aš turėdavau kalbėti angliškai ir meluoti. Ir gauti iš jų atsakymus. Bet tai buvo geras darbas. Aš tenais pakilau karjeros laipteliais netgi iki data analitiko. Ir dar vis po šiai dienai aš dėkoju būtent tai kompanijai dėl to, kad aš išmokau angliškai kalbėti su keistu. Aš,
aš galvau, kad aš kalbu su britišku akcentu. Iš tiesų, aš kalbėjau su kažkokiu tai fake australietišku. Hello, this is Justin Ripley. Tai buvo labai ir gal tada laikas. Atsirado tas potraukis, pomėgis parodijuot, personažus sukurti. Buvo labai jokinga. Aš viena iš pirmųjų mano parodijų įvyko toje kompanijoje. Tenais dirbo, gal žinote, yra toksai bičas, kuris dainavo dainą Ryk žuvėdra ryk. Taip, be abejo. Jis buvo mano bendradarbis. Giacomo buvo mano... Jokinga istorija. Giacomo buvo mano bendradarbis. Aš tikiuosi, kad jisai nemėgsta šitos laidos. Bet iš tiesų, mes su juo... Tenais labas, Giacomo. Taip, labas. Kad atėjo, kad jūs puikus kūrėjas. Fantastiškas. Ir jis turėjo... Jis turi keistą akcentą. Ir aš labai pamėgau tą jo akcentą ir aš pradėjau kalbėti kaip italas. Ir man labai patinka, kaip jisai ateina visą laiką, sako, čia mes eisime, dabar žaisiu futbalą, pasiimsiu vaikus. Ir aš pradėjau kalbėti su juo to akcentu. Ko aš nežinojau, tai kad Giacomo šventai tikėjo, kad jisai kalba lietuviškai be akcento. Bet ar mes visi netokie? Ir aš visą laiką bet aš tą akcentą naudodavau už jo akių. Vien tik tai tam, kad aš su bendradarbiais įstikinčiau, kad ar aš tiksliai darau jo akcentą, tam, kad reality checkas, kad aš jo neįžeiščiau, nes visgi ir visi maždaug ha ha ha, grinai kaip Giacomo. Ir mes vieną kartą rūkykloje, dar jisai rūkė, aš pradėjau kalbėtis, nu, levas Giacomo, kaip tau sekasi. Ir jisai atsisuka, aš taip nekalbu, sako. Tai buvo... Įsižeidė? Jisai, aš manau, arba įsižeidė, nu, bet faktas, kad jisai, tai buvo keistas momentas. Bet tada pajutai, ar ne, kad gali, va taip, žmogų, liaudiškai tariant, davesti iš jo, reiškia, tyčio. Mano mėgstamiausias dalykas yra patyčios, iš tiesų. Taip. Tai yra mano nu, bet rimtai, iš žmogaus tyčiotis yra labai, labai linksma. Ir tai sakau, aš žmogus, iš kurio tyčiodavosi, aš patyriau didžiulės patyčias mokykloje. Tai čia gal yra tas, žinai... Jo, jeigu tave namie skriaudžia, tai tu skriausi savo... O kas, už ką, dėl ko aš tavęs tyčiojasi? Nu, nes taip reikėjo, aš iš fabų. Nu, tai... nu, bet ten visi iš fabų. Tu esi arba vienoj pusėje, arba kitoj, tai kaip ir... Ne, bet man, pavyzdžiui, mano vienas iš mėgstamiausių dalykų yra internete, kapotis, Man yra mėgstamiausias dalykas. Facebook'e. Čia, tipo, iš visų dalykų. Iš visų dalykų. Iš visų. Ir iš filmų taip. Žiūrėjimo, ir iš sekso, ir iš plaukimo kraulių. Už tai, okay. Taip. Aš galėčiau atiduoti viską už Facebook'o kapojimąsi. Man tai yra labai, labai smagu. Ypač, jeigu kažkoks debilas galvoja, kad jisai yra aukščiau už visus kitus. O, teik čia. Man taip smagu yra. Aš žinau man, aš žinau, kad aš toksai būnu tas raičias, tipo tas riteris, kuris... Social justice social justice warrior, kuris čia tipo labai... Taip. Bet man tai patinka. Man patinka, jeigu kažkas patinka, užsipuola tai. Kažką tai, ir aš matau, kad be preteksto, aš labai labai mėgstu pasikapoti. Šiandien mačiau. Šiandien, kai parašėm, kad važiuojame Marijampolę, atėjo tokia viena ponė, kuri yra visiškai feikinis profilis. Vilma. Vilma, taip. Vilma. Vilma, kuri... Prašyčiau, ji turi vardą. Taip, bet jinai neturi nei vieno draugo, nei vieno įrašo ir nei vienos nuotraukos. Tai ajo, faina pats tokia. Natūraliausias. Ir pradėjo jisai su juo rėtis, reiškia, su feikiniu troliu. Aš nerėtis, aš du komentarus gal parašiau tik tai. Taip, nes jis sakė, aš čia ir už dyką neįčiau pastatymą. Taip, aš parašiau, kad aš pas jūsų svečius neįčiau net už pinigus. Ir tada jinai parašė, kad tu net mano nuotraukos nematėjai, lyg ir sakydama, kad tipo, gal čia... Gal neskubėk. O gal ir užeisi, žinai. Žiūrėk, aš tau į PM nuotraukytę atmečiau. Gal... Ir jinai atmetė. Eik jau. O, atsiusi parodys? Aš turime Širinskienės foto... Ne, jokai. Klausyk, jeigu pragalvom apie patyčias. Įvertink, kaip patyčių grossmeisteris. Visa šitą situaciją su... Aš nenorėčiau tai būti vadinamas, bet labai ačiū. O ko blogai žodis? Grossmeisteris. Ačiū. Prašau. Jūs irgi man gerų žodžių pasakėt, aš noriu gal gražinti kažką.
tai va, šita situacija, kuri dabar sukasi aplink GNG, Ramūną Karbauskį, Ramūno Karbauskio draugus, kurie išsipiešė klaunais ir taip toliau, ir taip toliau. Ar, kur yra teisybė, ar čia teisybės apskritai negali būti, nes dabar ir psichologai įsijungia, jie sako, hebra, palaukit, negadinkit patyčių, nei jie tyčiojasi, nei jie tyčiojasi, ir nesupošlinkit žodžio patyčios. Pats, kaip galvojai? Bet čia dabar yra pasaulinis trendas tas jautrumas, kur mes labai dabar mėgstame įsižeisti. O Jėzus, kaip mes dabar mėgstame? Va čia vat yra tas, kur aš buvau įžeistas. Aš buvau taip giliai įžeistas. A ne? Nu tai tipo sveikas atvykęs į pasaulį. Tipo, jeigu tu esi tokiose pareigose ir tave taip lengva įžeisti, jeigu taip lengva įžeisti tavo orumą, galbūt tenais tiek to orumo ir te buvo, ne? Priedo, aš tik tai, ir vėlgi, aš manau, kad aš atsiimsiu šito žodžius, bet aš vieną dalyką, kurį aš pamaniau, pamatęs Ramūno visą veiksmą internete, tai kad man atrodo, kad jisai nedirba rusams. Aš tikrai nuoširdžiai dabar tikiu, kad jis nedirba rusams. Nes jeigu mes kažko ir išmokome iš Pakso istorijos, tai kad rusai visą laiką suteikia labai gerą PR-ą. O tas, kas dirba jam, fuck you, nu, tai yra... jis neturi gerų PR-šikų. Tie, kas jam dirba, yra diletantai. Kaip... Aš įsižeidžiau, yra tai jūsų atsakymas, į kažkas tai parepavo ir parodė tavo fotkę su klauno veidu ir tu įsižeidėjai. Poor you. Bet iš kitos pusės, kalbant apie PR, šiukas žiūrėkime. Situacija su LRT, kur yra puikiai sukeliamas chaosas, yra mėtami skaičiai. Šitas gerai. Jie man žinok irgi patinka. Šitas gerai, aš žiūrėjau pres konferenciją jo. Gerai. Dirba. Jie ten, žinai, išmeta 1000 eurų. Ai, 1000 eurų. Ne, jie gerai dirba. Man patinka, žinok irgi. Šitoj vietoj gerai dirba. O LRT bėga iš pasakos sakyti, ai, ne. Nu, man kaip ir, bet iš kitos pusės... Aš kaip suprantu, mano paskutinės minutės tame kanale. Teisiškai jisai viską gerai sako, tipo, kad mes tiesiog norime ištirti. Mes nežinome ir mes norime ištirti. Ir tai nieko neturi bendro su tuo, ką jūs pasakėte. Už 140 tūkstančių laidelę. Op, ir puikiai. Man taip atsakai, tai nėra taip, gal turi du PR-šikus. Žinai, Jekyll ir Hyde. Gerai ir blogai. Ant vieno peties. Vienas, kur tipo... LRT ir ten gerus patarimus, o ant kito, žinai, klauniukas. Toks sako, dabar tu įsižeis, Ramūnai, nes dabar, žinok, jeigu dabar neįsižeisi, bus vėlu. Nu, bet čia bendrai paėmus. Tai pasaulis dabar vat, visą laiką yra... Nu, tai yra pasaulinė tendencija, kad visi labai pasidarė jautrus yra. Ir visi dabar yra labai prieš patyčias. Bet esmė yra ta, kad jeigu tu imsi ir įsižeisi dėl kiekvieno šūdo garo, tau bus labai labai sunku gyvenime. Nu, tai yra, tu negali nuleisti savęs iki tokio lygio, kad maždaug, kad, hei, aš čia gulėjau jums kersai šaligatvio ir jūs per mane perlipot, kaip jūs drįstat. Tai, o ką man reikėjo daryti? Nu, tu gulė ant šaligatvio. Tai yra siubingas mūsų bruožas. Tas aukos dalykas, kurį mes dabar visi esame priėmę. Gerai. Mes turėtume daugiau stumti vieni ant kitų. Galbūt mes šiek tiek odos užsiaugintumėm. Bet... Ta linija, su kuria galima nesutikti, galbūt, kuri nėra faina ir nėra smagi labai apie tai diskutuoti, bet ir mes dabar iš jos juokiamės, nes tai pasakė Ramūnas Karbauskis, bet jeigu tai pasakytų ne Ramūnas Karbauskis, o koks nors kitas, sakykime, specialistas, psichologas, bet visą šitą vat, perlipimą, užlipimą, nuėjimą socialiniai medijai visur žiūri jaunimas, vaikai. Mm. Ir jam patinka, žiūri. Ir tu esi jų dievaitis. Ir guru. Aš nemanau, kad aš esu dievaitis ar guru. Dar vat klausimas, jeigu popiežius kažką pasakytų Rinkevičius, čia dar vat klausimas. Atviras. Nu va, net jam tai nekyla klausimo, iš to supratau ryšį. Ne, ne. Tai, žinai, ir vat, ar čia mes taip galim ramiai taip pat? Ai, nu gerai, tai jie ten susitvarkys patys, tie aštuntokai, devintokai, dešimtokai. Hebra, mes turime įstatymus, kurie draudžia mums naudoti fizinę prievartą. Taip. Ir aš tą išsiaiškinau sunkiuoju būdu. Taip.
Ir aš esu tikras, kad kai tau žmogus pasako, kad nu, tu esi toksai ir anoksai, ne, tu esi toksai ir anoksai. Mes praradome debatų meną. Jeigu žmogus tau... Debatų meną. Taip, mes praradome gebėjimą debatuoti. Jeigu tau kažkas pasako, kad tu esi štai toksai netinkamas žmogus, pagal mano turimus įsitikinimus, tu esi prastesnis žmogus nei aš. Ne, tu esi prastesnis žmogus nei aš. Štai tau ir visa diskusija. Jeigu tau jisai trenkia į dūdą, tu pasiskundi ir tas žmogus turi sumokėti Taip. Kainą už tai. Mes turėtume vienas ant kito stumti, o ne kumščiuotis. Man atrodo, kad tai yra normali praktika. Mes turėtume kalbėtis, tai ir gimdo diskusiją. Tu b**, ne, tu b**. Primink man niekada netraukti tavęs į mano projektą padrasinti, įkvėpti, palaikyti, kur mes važiuojame. Nes aš žinau, kad projekto auditorija va taip paims literaliai ir tikrai mažiausiai reikia, kad 500 vaikų sakytų va tai, ką tu dabar sakai. Mokytojai. O mokytojas, kadangi jis yra irgi, žinot, debatus, ar ne, turi sakyti atgal. Aš jau matau šitą situaciją ir man truputėlį trumpina nuo jos. Gerai. Justinai, aš galvoju, kad jeigu, pavyzdžiui, tu, na, taip gal ne visai lietuviškai pasakysiu, per dieną nesuini su kažkuo į konfliktą. Su LNK, su Gražuliu, su Tarasovu, su Kirilkinu, su Selu, su Italai, su maratonininkais, su dviratininkais ir taip toliau. Diena nuėjo šunį ant odegos. Ar tiesa? Ne kiekviena diena yra verta konflikto. Mm. Tu esi kažkoks ypatingas, toks atsikeli ir galvoji, va, šiandien yra ta diena. Taip, ir aš pamatau kažkokį ir jau rytoj. Mm. Ne, aš... Meniškos sielos toksai, atrodo, požymis. Bet tai yra, bet tai yra meno rušis, debatai. Nepaliksi tai yra, šito, ar ne? Ne, man patinka išreikšti savo nuomonę, jeigu aš, ir jeigu žmogus mane įtikina, kad aš esu neteisus, aš labai, labai džiaugsmingai tai priemu. Man labai patinka būti neteisę. Kiek kartų esat, taip pat, jums tai italai irgi sakė, kad jūs neteisus? Kurį laiką? Gerai, bet aš dabar įsivaizduoju. Gerai, nu, tarkim vėlgi, grįžtant prie tų konfliktų. Keli italai jau patyrė, kad jums svarbių asmenų geriau viešoj vietoje už sėdmenų negrėpti. Bet kai praėjo tam tikras laikas, va dabar ką jūs darytumėte, jeigu kažkas viešoje vietoje vėl grėptų, nu, tarkim, jūsų svarbiausiai būtybei pasaulyje už sėdmenų? Duočiau į snukį. Aš turėjau menį jūsų šuniuką Čiupku. Duočiau į snukį. Iš karto. Ne, nu, nu tai, prašyčiau. Vat ir debatai. Debatai. Žinot ką, yra dalykas, kad ne visada tu turi sutikti su galiojančiais Lietuvos įstatymais. Aš sutinku su galiojančių Lietuvos įstatymų sankcijomis, kurios man bus pritaikytos už tų įstatymų nepaisimą. Tačiau aš niekada nesutiksiu, kad vyras negalės apginti savo moters. Aš apie šuniuką... Aš manau, kad tai yra dalykas, už kurį aš... Bet, vis tiek, nu, vat, ar tai nesikerta su paties va, tuo išdėstytą debatų filosofiją? Tau sako, aš dabar griebsiu tavo moterį už sėdmenų. Tu sakai, ne, aš griebsiu tavo moterį už sėdmenų. Ne, aš sakau... Ne, ne. Taip, nu tai čia debatai vyksta. Tame reikalas, kad kai man sako, aš griebsiu tavo moteriai už sėdmenų, aš sakau, ne, aš griebsiu savo motinai, moteriai už sėdmenų. Motinai, moteriai. Potato, potato. Bet štai tada, kai tai pereina į veiksmus ir fizinius veiksmus, štai tada mes turime problemą. Mm. Aš esu iš rajono, kuriame, jeigu tu pagrebėjai kažkam už kažko, tu geriau turėk labai rimtą priežastį tai padaryti. Jeigu tu neturėsi pakankamai rimtos priežasties to būti padaręs, tu būsi pagriebtas už nekurių vietų pats. Tai yra mūsų kultūrinis paveldas. Taip. Aš kaip suprantu, tavo rajone vien rankos paspaudimas jau būdavo iššūkis viens kitam. Taip.
Gerai. Bet vat, aš kažkaip norėjau tai privesti labai gudriai, bet man nepavyko. Prie šuniuko. Aš turiu šuniuką. Taip, aš žinau. Labai juokinga. Toks kietuolis ir turi tokį juokingą šuniuką. Aš ne Staffordshire'ą, ne Rottweilerį, kaip, arba ne Dulio Rottweilerį, kaip Krivickas ten vaikšto su keturiais Rottweileriais. Visas toks, o to čia aš krieta. Taip. Taip. Nu, jam gal reikia. No. O tu turi kokį? Aš turiu karaliaus kavalieriaus Karolio spanielį. Čia, pusė, vienas unikalus to karaliaus spanielis? Aš nežinau, spanielis, ar... koks skirtumas, kokios jisai veislės. Jis yra Čiupkus. Jisai, jo vardas yra Čiupkus, jis yra fantastiškas šuo. Mm. Jisai, žiūrėk, ir jisai, moka, jisai moka loti ir jisai žino atneš žaisliuką. Mm. Ko daugiau reikia iki pilnas? Aš niekada neturėjau šuns gyvenime. Man dėl to, jo, man vaikystė, mano tėvai man yra padarę labai piktą. Man atrodo, kad aš humoro jausmą turiu iš savo tėvų. Mm. Nes jie man yra kažkada padarę piktą pokštą. Mes parsinešėm su sesę šuniuką į namus. Ir sakom, o koks iš... Nes jisai vargšas vaikštinėjo be vietos. Ir tėvai sako, okei, tai jūs jį palaikykite truputį ir pažiūrėkime, kaip seksis. Ir mes jį palaikėme ir po mėnesio jį išvežė į kaimą. Į fermą. Ir mes, ir kur mes tik tai jį buvom bespėję įsimylėti ir... ir Čiupkus užkaišė tą skylę mano sieloje. Bet tokia ilgą laiką tas skylė plėtėsi, nes čia kiek laiko praėjo. Ir aš ją bandžiau užtaisyti įvairiais... Gyvūnais. Ne, bet Čiupkus, iš tiesų, mes, aš buvau dar toksai nelabai tikras, ar man reikia šuns, bet dabar aš turiu šunį ir jo, pasirodo, nereikėjo. Aš galiu jausti, aš tame savo, pavyzdžiui... O tu turi šunį ar ne? Turiu. Tiksliau, šuo dabar turi mus. Kokios jisai veislės? Lygiaplaukis retriveris. Labai, labai dresuotas, labai viską buvo išsiūstas netgi į mokyklą, mėnesį laiko mokėsi. Mm-hmm. Tai išėjo iš proto visi mokytojai ir sakė, ir jisai grįžo išmokęs, kaip mus reikia išdresuoti. Taip, jisai realiai. Realiai jisai tai žiūrėjo. Jis panaudojo mokyklą prieš jūs. Okay. Bet tai čia nieko tokio, aš turėjau prieš tai šunys irgi pas mus gyveno, po to jų užknis ir išsikraustė pas kaimynus. Mes jie nuėjom parsinešėm, jis vėl išsikraustė pas kaimynus. Ne, musiškis toksai durniukas. Jisai moka atneš žaisliuką, moka sėsk ir jisai valgo savo šūdus. Tai... aš galiu duoti dresavimo mokyklos telefoną. Jis išmoks. Ai, ne, mums kaip tik patogu. Perpetu mobile. Sutaupai truputėlę, nežinai, lema, kaip šuo brangiai kainuoja šis laikys išlaikyt. Na. Ir jie kaip belenkas. Nebent ryja tą, ką reikia. Justinai, pernai debiutavai kaip aktorius. Buvo momentas. Buvo momentas. Man labiausiai iš to įdomu pasidarė viena situacija, kad reikėjo pravirkti ir tu negalėjai pravirkti, kol režisierius nepapasakė kažkokios jausmingos istorijos ir jūs abudu su latvienai, tai ar ne, apsibliovėt. Buvo tokia istorija? Yra buvę. Papasakok man tą istoriją. Ne, gali pravirdyti dabar vat, mūsų? Pravirkdyti? Taip. Vat, nu, jeigu ten tokia istorija... Broli, aš iš pabu, aš galiu pravirkdyti. Palauk. Ar visus gali pravirkdyti? 700 jeigu žmonių. Jeigu po vieną eis... ne, tai yra... Tai buvo toksai momentas. Mes turėjom filmą, kaip susigražinti ją per 7 dienas. Žinau, kad nematėt, viskas gerai. Kas eina į lietuviškus filmus ir moka už tai pinigų? Žodžiu, no. Tai linkomanijai greitai bus. Tai refreshinam kasdieną. Tai žodžiu, ir tenais buvo išsiskyrimo scena. Ir man... Bet tenais buvo ne visai taip. Tenais buvo, aš nueinu pas... Prieš pačią jau verkimo sceną mes nusifilmavom visą tą sceną iki, nes keistas dalykas, jeigu būtų visa scena šliosas vienas, kaip ir viskas tvarkoja, įsijauti į tą sceną ir tada jau išjauti viską. Bet dėl to, kad tave turi nufilmuoti iš šito kampo, po to iš to, po to iš viršaus, po to, o dabar tiesiog be garso tiesiog ten, nu žodžiu, nusifilmavome mes jau iki tos vietos. Ir dėl to, kad tai jau yra labai jautru ir tai yra tas momentas, kai du žmonės išsiskiria ir tai yra kaip ir jau. Ir mes išeiname su Andriumi į lauką, Žiūrausku,
fantastiškas vyras. Ir aš sakau jam, klausyk, Andriu, bet aš sakau, aš bijau, kad aš apsižliumsiu, nes, nu, jau čia sukilia, jau čia gumuliukas. Jau yra tas gumuliukas. Ir jisai sako, tai viskas tvarkoja, tai tu žliumk. Sakau, o tai, bet pas mus 20 dublių. Tai sako, tai įvaryk. Per visus varyk. Tai įvaryk. Ir jisai, nepaisant to, kad aš jau jam pasakiau, kad aš galiu apsižliumti, jis priejo prie mūsų su Elžbieta prieš pat pirmą dublį ir papasakojo tokią istoriją, bet taip jautriai, kad aš kokią valandą taip ir nesilioviau žliumti. Tai buvo kažkas tokio, o nu, tai buvo tiesiog toksai jautrus momentas, kur aš ir negaliu, ir patau viskas dabar, nusifilmuoja, nufilmuojam tą dublį. Ir jau sako, tai jau galiu nustot žliumti. Jau negaliu. Į papsi tos ašaras kaip pupos. O kai premjera žiūrėjai, verkėjai save žiūrėdamas? Ne, nu, verkiau, nes žinojau, kad nieks neįsikino. Ne, šiaip geras. Man geras, man patiko filmas. O tai kuriuo? Man patiko filmas. Svarbia, žinai, svarbiausia mamai patiko. Svarbiausia mamai patiko, svarbiausia kažką gerą padarėjai, nes šiaip tai gyvenime nemažai esi ir blogų dalykų padaręs. O, pavyzdžiui, pernai sunaikinai smulkų verslą. Startupą, kuris norėjo padaryti žmonėms sėkmės į stovyklas. Oi, kaip man patinka šita istorija. Papasakok šitą istoriją, nes dar ne visi viena, žino. Man rašo viena moteris, rašo, klausykit, čia mes dėl to stovyklas. O tai jūs tikrai būsite toje stovykloje ar ne? Ir aš kaip ir neprisimenu, kad kokios stovyklos, bet kaip ir išgeriantis, tai... Tai geriau jau nesiginčiu. Klausiu, kokios stovyklos. Ir tai man numeta tokį puslapį, kur yra sukalta svetainė, kaip štai mes jums dovanojame stovyklą, į kurią jūsų vaikai gali pakliūti ten už mizernus 600 eurų, tipo, ar kažkiek panašiai. Sėkmingi vaikai bus, taip, vadyba ten, pasitikėjimas savim. Aš po to Irūna Puzaraitė, po to Emma Watson, true story. Taip. Emma Watson. Žodžiu, daug... Dar iš Hollywoodo žvaigždė kažkokia. Taip, ir žodžiu, Džiugas Eurusaitis, Orijus Gasanovas. Ir aš žiūriu, ir aš nesuprantu, nes aš niekada nepasirašiau tokiam reikalui. Ir aš paskambinu, ten duotas kontaktinis telefonas, ir aš paskambinu ir sakau, sveiki, čia jūs Nesinkevičius. Sakau, kodėl jūs mano, nu, naudojate nuotrauką savo, mes lyg ir nesitarėm. Ir tas vyras sako, oi, tai čia mano kolegė jums siuntė e-mailą. Ir sakau, palaukite, tai jūs gavote iš manęs atsaką? Ne, tai negavome, bet čia dar viskas planavimo lygmenyje. Gilėjimo sutikimo ženklas. Tai ir aš sakau, palaukite, bet jūs jau dabar naudojate reklamą į mano veidą. Tai sakau, kame čia reikalas? Ir aš jaučiu, kad nu, tas akivaizdžiai kažkas blogai yra. Ir jisai toksai, ne, tai mes šitoj sutvarkysim, viską mes šitoj išimsim. Ir aš galvoju, nu palauk. Nu palauk. Nu, betgi nebus taip jie. Ir aš tada susitikiau su Irūna, su Orijum Gasanovu, su Džiugu. Ir pasirodo, kad niekas nežino apie tą stovyklą. Aš bandžiau susitikti su Emma Watson, bet kažkaip nekėlė ragelio. Tipo. Reikėjo SMS-ą parašyti. Ir esmė toje, kad pasirodo, vyrukas užsuko feikinę stovyklą, kuris būtų, ir ta mama sakė, kad jisai jau buvo jinai buvo bemokanti pinigus. Tai Emma Watson ir Justinas Jankevičius vienam kambarį. Bemokanti jau tą reikalą, ir tenais buvo dar Svetbankas pažymėtas, tenais, žodžiu, gausybė didelių įmonių. Nu ir gavosi taip, kad aš jam pradėjau tiesiog skalambinti varpais ir jis negavo pinigų. Ir dėl to, kad tie bilietai į tą stovyklą buvo pardavinėjami prieš kalėdas, tai jis norėjo vaikams sušikti kalėdas. Nu, ir man pavyko jį demaskuoti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš... tą šikniu demaskavau, nes jis neuždirbo pinigų iš skemo. Bet sakė, kad tengi pas juos buvo tik tai beta versija. Taip, beta versija, už kurią jis jau paprašė tos mamos pinigų. Taip kad, nu, čia tokia... išsitestuot norėjo ir mokėjimų sistemą matyti. Tiesiog būtų gražinės tos pinigus po to, jeigu matytų, kad lygi. Nu, žodžiu, ten buvo skemeris, kurį pagavau ir aš labai džiaugiuosi dėl to. Kitas dalykas, kad skatinat emigraciją. Ir dabar pakalbėkim pabaigai apie kitokių pasikalbėjimų sezoną.
kuris startuoja. Aš nežinau, kodėl jis startuoja, jis buvo kažkada pasibaigęs, bet aš nu čia jūs. Irgi. Niekas nežino šito, nesuprantu. Mes tiesiog turime sezonus. Jums keistus. Taip geriau yra. Mes turime 4 laidas, tada tarp sezonį, tada 2 laidas, tada sezono pabaiga, po 2 savaičių vėl sezonas. Puikiai. Ir mes darysime... Aš tai įtariu, kad čia dėl to, kad jūs turbūt mokesčius slepiat. Gali tai būti? Tai aišku slepiam. Tai, o jūs tipo neslepiat. Gerai, gerai. Nu, ne. Ramūnai. Mes va, čia, Beta, pavyzdžiui, nedavė deklaraciją. Mes pasiruošę duoti visas deklaracijas. Ne, mes jūs irgi dabar... turėtumėt. Jūs gaunate $17 iš Patreon. Mes gaudome $17 jau dabar? Taip. Nes gaudavom 30, man atrodo. Tai vat kažkur per tarp sezonį nubirėjo jūsų. Gerai, bet jūs iš tų $17 sugebėjot padaryti prizą, kurio nesugeba turbūt jokia televizijos laida padaryti. Jūs tikrai rimtai išvešit žmogų į Maldyvus? Mes dabar... Man čia kažkur nesueina galai visiškai. Tiesą pasakius, man irgi nesueina galai. Bet dabar... Man čia turbūt dėl tą stovyklą primena šiek tiek. Nes taip, pirk bilietą už 5 € ir važiuok į Maldyvus. Žodžiu, aš pats nesuprantu, kaip tai yra įmanoma. Taip. Visiškai neįsivaizduoju. Bet mes dabar po pasikalbėjimuose su Vytaru Radzevičium, mes turėsime bilietus po 5 € ir vienas bilietas, nu, dabar, du žmonės su tuo... To vieno bileto laimėtojas, mes trauksime jį ir jisai gaus kelionę į Maldyvus, nu, jis taip su, nu, su viskuo. Ir jisai galės, ir tai bus tikras biletas, ir jisai galės sėsti, ir jisai į oro uostą galės eiti ir sėsti į lėktuvą ir jį ten, tipo, ir į Maldyvus. Ir tai nebus, tipo, kaip senais laikais darydavo pervežimą per sieną šitų migrantų. Ar tikrai? Beje, žinai, man pasakojo vienas pažįstamas, kaip darydavo seniau berniukai Vilniuje. Jie pasiimdavo tų nelegalių migrantų ir sakydavo, dabar mes važiuosime į Vokietiją. Sugrūsdavo juos į busiką be langų ir tipo vežiodavo aplink Vilnių, tenais per Sudervę, ten kažką tai. Ir miškėje būdavo pasiruošę sieną, nu, tipo 100 metrų. Dėl to, kad tai vakaras, daugiau kaip ir nematai, kiek tenais tos sienos. Ir yra siena ir... Jau tuos migrantus privažiuoja, išlaipina ir sako, dabar žiūrėkite, praeis bičias su šautuvu ir tenais vat yra siena. Perlipat per ten į Vokietiją. Nu ir Hebra tipo išlipa, palaukia, kol tas bičias jau praeis su šautuvu ir per tą sieną ir bėga. Ir įsivaizduok jų nuostabą atsidūrus Druskininkuose. Guten Tag! Ką? Tai va, tai mūsų kelionė bus panaši. Ir... Čia, da, va, žiūrėk, yra ten, ten Maldyvai. Mes iš tiesų pralošime, vienas laimingasis arba laimingoji keliausiai Maldyvus, dviese. Su tavimi. Su bet kuo. Aš neįsivaizduoju, kaip mūsų prodiuseris prasuko šitą reikalą. Aš nemanau, kad tai yra legalu. Bet faktas, kad tai bus. Nu, aš ne, tiesiog tavo vietoj kokias 3 dienas pada nekelčiau ragelį. Tiesiog, nu, žinai, nu... Ar taip nekelsiu. Ai, tai tada gal... Mes po pasikalbėjimu visą laiką turim after party, po kurio aš 3 dienas nekeliu ragelį, ar taip. Tai čia šiaip tada labai geras sprendimas yra. O jau, kad man po to ten skambins, kad žmonės dingo, tai čia realiai jau čia... Bet šiaip man pavydu, jūs smagiai čia sukatės. Kada bus tas filmavimas ir ar dar yra bilietų? Yra dar bilietų. Tai Facebook'e, kitokie pasikalbėjimai, užlaikinkit mus. Tiesiog, naikite kitokie pasikalbėjimai, tenais yra eventai, Vytaras Radzevičius. Beje, mes kalbinsim dar tenais Jankauskaitę visokias, tenais, nu, dalykų. Dalykų bus, aš tai matai, esu jūsų rėmėjas, tai žinai, gal iš jau kažkaip gal ten būtų galima tą bilietą. Jūs mūsų rėmėjas? Taip, iš tų $17 aš jums skiriu $1. O, man patinka, ką jūs darot. Ačiū. O jūs esat mūsų rėmėjas? O man labai patinka, ne, bet, bet man labai patinka. Okei, okay. Ačiū, nepastrojiš, dačiu, bet ne, tai ne, nesvarbu. Ne, aš visą laiką YouTube'e klikinu ant tų reklamų, kurias, kur ten reklamuoja į išmanius šaukštus. Ir... nors tiek. Gerai, pabaigai. Pas durniausias klausimas, koks tai gali būti, bet labai stengiamas, aišku, jį padaryti. Koks būtų darbas, kurį padaręs, arba laida, arba projektas, arba whatever, kurį padaręs, J.J. sakytų, vat dabar tai pavarėjau. Vyručiai,
va dabar tai jau aš pavariau ir va dabar jau aš esu ore. Aš dabar vedu tą laidą. Gerą vakaro šou ir kitokie pasikalbėjimai yra absoliučiai mano... Ir čia vat yra tas. Ne, tai aš dar darysiu kažką, bet... O jeigu rimtai, jeigu kada nors... Tačiau taip mąstant visiškai out of the box, žinai? Ai, out of the box? Visiškai. Nu tai late night show, žinoma. Bet the late night show. The late night show. Žinoma, tai visi norėtų. Blogas tas... Ten, kur nuo... Nu, tas. Jo. Tie visi. Nu jo, kur po to nenuėjai. Bet šiaip, jeigu galima, aš labai norėčiau pasiprašyti, o gal galėčiau aš pas jūs, kad nors ateiti į scenaristų štabą, pasėdėti tiesiog, pamėtėti idėjų. Nu. Nes man čia būtų, man tai būtų didžiulė privilegija. Žinai, nu, mes turim labai gerų tų scenaristų, žinai, suprantigi. Bet aš tipo, irgi ten, aš galiu parašyti daug gerų bairių apie selą ir... Ir aš nežinau, kiek aktualu, bet, nu, tipo, ten... Bet, žinai, nu, tie bairiai jau 20 tūkstančių metų girdėti, žinai. Žiūrėk, jūs, nu, žinai, aš būsiu labai atviras. Mes turim labai ribotą kiekį vietų scenaristų kambaryje. Dabar visos kėdės yra užimtos. Aš turiu savo. Ir nėra vietos papildomai kėdė, bet jeigu va, taip nutiktų, kad va, vedėjas išvažiuotų į Maldyvus... Ir kėdė būtų laisva. Tai va. Taip ir būtų. Kaip čia gavosi, žinok. Bet, nu, supratom viens kitą. Tai, o man tai kada tenais tapinas į Maldyvus varys? Šitą iškirpsim, viską susitarsim ir aš manau, kad aš galiu savo jau palinkėti gražių atostogų, tau aš norėčiau palinkėti gerų darbų mūsų scenarijos komandoje ir vykdant savo visų svajonių projektus. Ponios ir ponai, Justinas Jankevičius šį vakarą buvo su mumis. Justinai, ačiū tau labai. Ačiū. Podelis, čia mūsų didžiausia dovana, kad turim, daugiau nieko neturim, bet stengiasi. Justinas Jankevičius, dar sveiki, ačiū tau labai. Iki. Ačiū.